galėtų būti gerai. Jeigu nebūtų taip, kaip yra, tu prašai nežadėk. Nežadėk niekada. Čia propagandos diagnostika. Esminė laidos tema – si vis pacem parabellum. Nori taikos, ruoškis karui. Bet informacinis karas jau vyksta, jam nereikia ruoštis. Jį reikia kariauti. Kovoti informaciniam laike reikia dabar. Yra tokia patarlė – mažos dovanos skatina draugystę. Mažoji dėžutėj gali būti didelių dalykų. Galbūt labai kenksmingų arba pavojingų dalykų. Prisiminkim Trojos arklį. Tai buvo dovana. Kur dabar Troja? Šiandien pas mūsų svečiuose profesorius Valdas Arkutis, parlamentaras, NSGK, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys, istorikas, šiaip galima daug prišnekėti, kaip sakant, buvęs karo akademijos prorektorius, kas tik nebuvo buvęs, skautas, iki šiol tikriausiai skautas. Tai sveiki, Valdai. Sveiki, sveiki, Valerijau. Yra tokia sena klasikinė lotynų frazė, si vis pacem parabellum. Tai šita frazė ir yra vat, šios temos esminė žalia linija, nes raudonos spalvos aš nemėgstu, nes močiutė draudė bile ką raudono nešiot, nes čia buvo irgi, kaip sakant, kova prieš spalvą. Bet šiandien nori taikos ruoškis karui, kai mes kalbame apie informacinį karą, propagandą, tampa nebeaktualu. Aktualu tampa nori taikos, kariauk, nes karas vyksta. Ar vyksta? Tarsi, nes kai karas vyksta, turi kariauti abi dvi pusės. Nes jeigu viena iš pusių nekariauja, tai karas nevyksta. Kaip atrodo tas propagandinis karas Lietuvoje šiuo metu? Manyčiau, Lietuvoje tas karas vyksta. Ir vyksta jau keletą metų. Ir ačiū Dievui. Nes jeigu viena pusė kariauja, kita nekariauja, tai reiškia ta, kuri kariauja, laimi net karui neprasidėjus. Nes žmogus, jeigu jisai nesuvokia, kad jisai yra apdorojamas, tarkim, propagandos priemonėm, jisai tam nesipriešina ir jisai, na, gal ne visai tiki visko, kas ten yra pasakyta, bet jisai stato tą, sakykim, netikrą tiesą į lygią gretą su tiesa. Ir tada gaunasi labai keista situacija, kad, reiškia, ir tie teisūs, nu, tai kažkur ta teisybė gal per vidurį, tai jau tas propagandinis karas savo atsiekė pagrindinį rezultatą. Jis jau pasėjo tavo abejonę, jisai jau tave paskatino suabejoti tavo esminėm tiesom, ir tiesą sakant, tu esi jau pusę kelio jau nueita, jau tu esi apdorotas, o dar keli žingsniai žiūrėk ir pradėsi tikėti visais dalykais, ką ta propaganda daro. Lietuva tai galbūt ir dalyvauja tam kare, bet, pavyzdžiui, vakarų pasaulis ilgą laiką nesuprato, kad jisai yra apdorojamas šitos propagandos priemonėmis. Ir na, prieš kokius, nežinau, 10 metų turbūt Varšuvoje turėjo progą kiekvieną vakarą pasižiūrėti Russia Today. Tai yra specialiai vakarų visuomeniai subalansuotas produktas. Tai baisu. Bet aš supratau, kad aš tai suprantu, kas čia vyksta. Bet jie tai to nesuprato. Lietuva turi skiepą. Tas skiepas buvo įgytas per sovietinę okupaciją. Ir Lietuva ilgai kalbėjo. Rusija. Ir vakarai sakė, ką jūs ten rusofobai. O dabar po vasario 24-os sako, o lietuviai visgi kalbėjo. Žinai. Ar mes patys pakankamai kariaujam šitą propagandinį karą, nes mus irgi puola. Tokį istorinį pavyzdį pateikčiau. Nagrinėjau, tyrinėjau vidurinės Lietuvos arba tą Želigovskio kariuomenę. Ir ten buvo toksai antras skyrius ir jame buvo 3 poskyriai tokie. Vienas buvo defensyvos, antras ofensyvos, o trečias, reiškia, buvo ryšių su visuomenė. Tai ką aš pastebiu, kad mes turime tą defensyvos arba gynybos skyrių, nu, kuris kažkaip reaguoja tą propaganda, bet yra dar ofensyvos skyrius. O to ofensyvos skyrius mūsų galvoje kažkodėl negali niekaip atsirasti, kadangi nu, mesgi nekariaujam. Tai reikalas tas, kad tas ofensyvos skyrius jisai yra labai reikalingas. Nes jeigu tavo priešas prieš tave naudoja priemonės, tu turi galėti irgi reaguoti taip pat. Na čia kaip su tvirtovių gynimu. Jeigu tu susikoncentruoji tik į gynybą, sėdi už savo sienų, nu tai anksčiau ir vėliau priešo artilerija tau kažką ten išgriaus, mina susprogdins kokį bokštą ir šturmų tave paims. Bet jeigu tu nesėdi ramiai už tų sienų, bet naktį per atskirus ten mažus vartelius išbėgi ir to priešo artilerija sunaikini, tai tada tas priešas vietoj to, kad susikoncentruoti tavo puolimą, jis priverstas gintis. Ir va šita mintis, kad reikia ofensyvos skyriaus, kad reikia pradėti veikti tenai, priešo
pusiai. Priversti galvoti apie gynybą, galų galiam pasidarys pavojinga žaisti šitą žaidimą, nes gali nebūtinai laimėti. Vat šito mes niekaip nesuprantam. Ir visa laimė, kad, na, kad ukrainiečiai vykdo šitą veiklą ir ypatingai sėkmingai. Ir aš manyčiau, kad jie šitą karą netgi pradeda laimėti, nes jie turi vieną labai svarbų propagandinės kovos ginklą – teisybę. Čia yra labai svarbus dalykas, nes kiekviena ta propaganda, jinai turi kažkokį santykį su teisybė turėti. Priešingai atveju nieks netikės. Galbūt Rusijoje daug žmonių tiki savo propagandistais ir jų galvoj tai yra tiesa. Bet ukrainiečiams nereikia tikėti dirbtiną informaciją, nes tiesa jų pusėj. Ir šitoje vietoje, aš sakyčiau, tas tiesos šališkumas, jeigu tai būtų galima, tiesa mūsų pusėj, Dievas su mumis, čia seni lozungai, čia tas nesikeičia, ko gero, tūkstančius metų. Tiesa, jinai išeina iš šito krašto kultūros, tam tikrą prasme. Ir dėl to nelabai įmanoma įtikinti, pavyzdžiui, kitą kraštą, kad mes va čia visiškai teisų. Paimkim, pavyzdžiui, paprastą daiktą – katalikybę ir reiškia, ir stačiatikybę. Pažvelkime į meno kūrinius – katalikiškos arba vakarietiškos, lotiniškos, jeigu norim. Kultūros išraiškos keičiasi kas 40 metų. Meno kūriniai – klasicizmas, ten barokas, klasicizmas – stačiatikių nesikeičia. Praktiškai nesikeičia. Dėl to, kad yra samprata tokia, kad nesikeičia. Mes sakom, egzistuoja progreso idėja, tai jie sako, nu, vat, yra Petras I ir, vat, Vladimiras Putinas. O tie šalia stovi, jiems nėra distancijos, reiškia. Nu, tik tai, kadangi Petras daugiau pasiekė, nu, tai Vladimirui reikia dabar pavyti. Ne? Nu, neprašiau pasirodyti, kaip sakant. Tai štai šitokie skirtumai kultūriniai, jie ir padaro, na, tuos kraštus kitokius ir kultūros jos ir to ir skiriasi. Ir čia nieko blogo tame nėra. Bet kada mes kalbam apie propagandinį karą ir kada mums reikia, reiškia, tam kare kažkaip tai dalyvauti, tai mes turime atlikti keletą labai svarbių darbų. Pirmiausia, išsiaiškinti, kas mes tokie esam. Kas mes? Lietuvijas. Šito klausimo mes beveik neiškeliam. Mes neanalizuojam savo žmonių. Ir dėl ko? Dėl to, kad mes įsivaizduojam, kad galbūt tai nelabai svarbu. Arba kad tai savaime suprantama. Savaime suprantama, o nėra savaime suprantama. Už tai, kad, reiškia, mūsų tie vidus jisai yra mažai pažintas. Ir labiausiai to domisi užsieniečiai, kuriem reikia su mumis turėti reikalų. Tai yra tokios knygos, verslininkam patarimai, kaip su kuria tauta ką daryti. Aš esu paskaitinėjęs tokių tekstų. Smagu apie lietuvius, ką apie juos rašo. Reiškia, kad tai yra tokie žmonės, kuriems reikia labai turėti personalinį kontaktą, pirmiausiai užmėgsti, neskubėti, kalbėti apie reikalus, bet pirma apie šeimą. Ir kada jau tu turi tą ryšį, reiškia, tada jau tu gali su to žmogum tvarkyti reikalus ir tada nebus ten didelių kliučių. Tai lygiai tas aprašymas ir rodo, kad, reiškia, egzistuoja mūsų kažkokia unikali kultūra. Ir, pavyzdžiui, propagandinis paveikumas labai priklauso, kiek ta kultūra yra stipri ir kokią mes vidinę savivertę turim. Ačiū už atsakymus. Kaip sakant, apie tą lietuvių aprašą, tai labai panašu į arabus. Šukran. Ačiū labai. Karas – tai, kai tau nereikia atsiprašinėti, bet teks, jeigu jį pralaimėsi. Pristatau kitą svečią. Antonas Gerašenko. Ukrainietis, gyvena Ukrainoje, politikas, buvęs vidaus reikalų ministro pavaduotojas, dabar patarėjas, aktyvus veikėjas informacinėje erdvėje. Jį galima pamatyti Twitter'e ir kitur. Sveiki, Antonai. Здравствуйте. Sveiki. Turiu Jums klausimą. Klausimas apie kontekstą. Teoriškai kiekvienam veiksmui reikalingas tikslas ir priežastis. Priežastis gali būti kūriamos propagandos pagalba. Šiuo metu nepakanka pasakyti, nori taikos, ruoškis karui. Informacinio mūšio lauke, nori taikos, kariauk. Ar galėtume pasakyti, kaip buvo kūrimas informacinis kontekstas Rusijos karui prieš Ukrainą?
Pirmiausia, noriu pasakyti, kad pats baisiausias ginklas, kurį sukūrė žmogus, nėra branduolinis ginklas. Todėl, kad branduolinis ginklas gali užmušti dešimtis arba šimtus tūkstančių žmonių, o propaganda gali užmušti milijonus. Ir mums tai pademonstravo antro pasaulinio karo patirtis, kurį pradėjo Hitleris, pareikšdamas, kad vokiečių tauta geresnė už kitas, o visos kitos tautos turi būti sunaikintos. Tame tarpe lietuviai, lenkai, ukrainiečiai, rusai, slavai. Putinas padarė lygiai tą patį. Vangiai į tai reaguojant vakarų šalims. Pradedant nuo 2000-ųjų jis pastoviai kūrė Rusijos kultą. Kad Rusija pati geriausia šalis, kad Rusijos kultūra pati nuostabiausia ir kad visos kitos šalis, tame tarpe Lietuva, Ukraina, kitos Europos šalis, tai šalis antraeilės. Ukrainiečius ir pabaltijiečius jis iš viso pavadino nacistais. Jūs matėte, kaip nuo 2000-ųjų pradžios buvo brukomas nacizmo ir fašizmo kultas Ukrainoje ir Baltijos šalise, nes atseit ukrainiečiai ir Lietuvos, Latvijos bei Estijos gyventojai palaikė nacistus. Pamirštant apie tai, kad iš tikrųjų tarp išdavikų palaikančius nacistus buvo nemažas kiekis ir rusų, Vlasovo armija ir taip toliau. Tikslingai Ukrainoje buvo kuriamas įvaizdis nacistų, banderovsų. Tuo tarpu Rusijos liaudžiai pamirždavo pasakyti, kad Bandera niekada nebuvo Rusijos federacijos ar Sovietų sąjungos teritorijoje. Jis visą gyvenimą gyveno Lenkijos teritorijoje, o vėliau jis buvo vokiečių koncentracijos stovykloje. Visa tai pastoviai buvo brukama propagandos. O propaganda veikia labai paprastai. Kai tu tūkstantį kartų meluoji ir niekas negali ištarti tieso žodžio, tada melas tampa tiesa. Kai, kad sakė Gebelsas, suteikite man visų masinės informacijos priemonių kontrolę, aš per pusę metų paversiu bet kurio šalies gyventojus kiaulėmis. Taip ir nutiko Rusijos federacijoje. Ženkli dalis dauguma Rusijos gyventojų yra įsitikinę, kad Rusijos ginklai yra patys geriausi. Rusijos armija pati stipriausia ir tikėjo tuo iki šių metų vasario 24-os iki įsiveržimo į Ukrainos teritoriją. Po įsiveržimo į Ukrainą šis tikėjimas pradėjo birėti, nes buvo paveiktas nepaneigiamų faktų, kurie demonstruoja, kad neegzistuoja kažkokios ypatingos rusų kultūros, neegzistuoja stipri Rusijos armija ir neegzistuoja rusiško ginklo gale. Civilizuotos pasaulio šalis kartu su Ukraina laimi prie Rusijos armijos ir verčia jus bėgti. Tai, kas liečia propagandą, tai Putinas moka naudotis propaganda labai veiksmingai. Pradžiai per propagandą jis sukūrė savo asmenybės kultą. Tada jis atkūrė Sovietų sąjungos kultą. Jeigu kalbėtumėm politologijos kalba, tai Putinas klasikinis konservatorius. Todėl, kad jis valdo atsiremdamas į tai, kad viskas, kas buvo sovietmečiu, buvo gerai. Arba beveik viskas. Ir todėl aš tęsiu tą politiką, kuri buvo kažkada, kai defra buvo po 2020, kada buvo socializmas ir taip toliau. Tame jam padėjo aukštos naftos kainos. Jeigu 2000-aisiais nebūtų tokių aukštų naftos kainų, kurios leido sudaryti turtingumo įvaizdį Rusijos federacijoje, tai jam nebūtų pavykę taip ilgai kvailinti savo liaudį. O vakarų šalis, pirmoje eilėje Vokietija, pataikavo Putinui. Pastoviai pirkdavo iš jo naftą ir dujas, stumė savo šalis į nesaugias būsenas dėl priklausomybės nuo Rusijos federacijos ir finale mes turime situaciją, kurioje Putinas galvoja, kad jis gali daryti, ką tik nori. Užpulti nepriklausomą Ukrainą ir niekas nieko jam nepasakys, kaip ir nutiko po 2014 metų. Po pertraukėlės matysite. Kaip jūs galvojate, koks Putino galutinis tikslas, galutinis rezultatas? Kaip jūs galvojate, koks Putino galutinis tikslas, galutinis rezultatas šitame kare? Putino tikslas – jis norėjo įeiti į istoriją, kaip Petras I, Rusijos žemės subūrėjas arba surinkėjas. Jis norėjo atkurti Sovietų sąjungą, kad visos sovietinės respublikos, išskyrus Baltijos šalis, būtų vėl priklausomos nuo Rusijos federacijos. Ir kad jis galėtų jaustis kaip imperatorius, žmogumi, kurio žodžio klausosi Amerika, Europa, Kinija, su kuriuo privalo skaitytis. Jis manė, kad gali tai pasiekti sunaikinti
apgindamas Ukrainą. Ir tam tikra prasme jam tai pavyko. Nes po 2014 metų, kaip jis atėmė iš mūsų Krymą, atėmė dalį Donbaso, su juo toliau bendravo civilizuotos šalis. Toliau susitikinėjo Amerikos, Europos lyderiai. Ir jis pamanė, kad jam galima daryti tai, ką daro su Ukraina dabar. Jis pamanė, kad per savaitę jis sugebės sunaikinti Ukrainos ginkluotasias pajėgas, apsupti Kijevą, kad prezidentas Zelenskis pasiduos. Jo tikslas buvo valdžia. Valdžia ir įeiti į istoriją. Finale jis įeis į istoriją, kaip 21 amžiaus Hitleris, kaip karinis nusikaltelis. Aš galiu numatyti jam labai liūdną ateitį. Jis supleišys mine, kaip Kadafiui, arba sušaudys savi kariškiai, kaip Čiaušesku, arba sunaikins kas nors iš keršytojų. Ačiū Jums už dėmesį. Ačiū Jums už atsakymus. Karas – tai triratukas į dangų ir ekspresas į pragarą. Spręskit, kur norite keliauti. Šiandien svečiuose mes turime daktarą, komunikacijos specialistą, Matą Martišių, Vilniaus universitetas. Sveiki, Matą. Vakar buvau Karo akademijoje ir ieškojau Jūsų knygos bibliotekoje. Nes norėjau biškį pavartyti prieš pokalbį. Žinau, kad toksai ryškus, geltonas, klykintis viršelis, atsargiai propaganda atrodo vadinasi. Bet ten neradau. Tarsme, čia užuomenu. Tarsme, verta paskaityti, nes mes gyvename informacinio mūšio erdvėj. Rubrika šiandien nori taikos ruoškis karui, bet karas jau vyksta. Kodėl vat, iš viso atsirado, vat, kokia priežastis atsiradimo propagandos? Žiūrėkit, jeigu jūs norite paveikti žmonės, iš principo yra trys keliai. Vienas kelias naudoti prievartą, bet tam, kad naudoti prievartą ir ypač masėms prievartą, tu turi daug turėti žmonių, kurie naudoja tą prievartą. Kaip sakoma, gulago sistemoj, kas penktas sėdėjo, nu, kas dešimtas saugojo. Reiškia, tu turi daug tų žmonių. Tai yra brangu, tai yra neefektyvu. Kitas būdas yra, kad priversti masės kažką daryti, tai duoti pinigų, nupirkti juos. Naudoti finansinius instrumentus. Bet vėlgi su pinigais dažniausiai būna taip, kad truputį gaila duot visiems, bet to jie greitai baigiasi, visiems neužteks. Todėl tai irgi nėra labai tobulas būdas. Ir yra trečias būdas, tai yra įtikinti. Įtikinti komunikacijos būdu pasakyti, kad darykite taip, tai bus nauda ir jums, jūs kažką laimėsite, kažką gausite. Ir tas yra tam yra ir naudojama. Ir, pavyzdžiui, karo metu ar net iki karo, tu gali įtikinti žmonės, kitus, kad kariauti neverta, priešintis neverta, jūs pasmerkti ir vienintelis teisingas sprendimas yra priimti, na, pavyzdžiui, agresorius valią. Jeigu mes kalbame apie dabar vykstantį Rusijos-Ukrainos karą, tai turbūt Putinui didžiausias košmaras buvo tas, kad iki vasario 24 dienos jis galėjo kalbėti iš jėgos tokių pozicijų ir netgi prasidėjus karui. Ukrainos valdžia sakė, kad nu, mes galim tartis, mes galim kalbėti, kad mes nestosime į NATO ir taip toliau. Bet kuo toliau, ta jo komunikacinė galia mažėja ir jisai tarės, nu, jeigu norės priversti Ukrainą laimėti arba karą, arba greičiausiai jisai praloš ir teks susitaikyti, kad jo valia nebus ta paskutinė. Karlas von Clausewitzas parašęs knygą apie karą ir ten pasi karo apibrėžimų gal 60. Kaip, pavyzdžiui, karas politikos tiesinys kitom priemonėm, arba karas tai fizinis veiksmas, kurio tikslas yra primesti priešininkui savo valią. Jūs paminėjot žodį valia. Valia kaip matas, jinai yra kažkaip pamatuojamas. Valia tai yra, žinot, tarptautiniuose santykiuose ir politikos moksluose, ir karybos moksluose yra pasakymas paprastai. Jeigu aš noriu, kad jūs padarytumėte, nu, atiduotumėte savo švarką man, reiškia, veiksmą galim pamatuoti, jūs jį nusimot ir atiduodat. Dabar kaip aš jūs galiu priversti tą, na, yra keletą priemonių, kaip ir minėjau, duoti pinigų, vienas valios būdas primetimas, jūs sutinkat, jūs galvot, nu, aš už tokius pinigus nusipirksiu 5 švarkus, man verta. Kitas būdas, na, parodyti pistoletą, ištraukti ir jau tada galvot, nu, švarkas mažiau vertas negu mano gyvybė atiduoda. Bet trečias būdas, ne, aš įtikinti, kad jums yra naudinga padaryti tai, atiduoti švarką man. Ir tas išmatavimas yra taip, ar aš sugebu gauti tai, ko aš noriu.
Tai čia apšvarkas yra tik tai mikro lygis, bet makro lygis tai yra ką valstybė sugeba. Ar aš sugebu gauti tai, ko aš noriu iš kitų valstybių, kad jos elgtųsi tai, kaip aš siūlau, jos seka paskui mane, daro tai, kai, ką aš siūlau ir dažnai netgi daro net ne tai, kas joms yra naudinga, bet kas naudinga yra man, tam, kuris siūlytojas. Nu ir va tas valios išmatavimas yra toksai, jisai yra galiausiai pasakom, labai paprastai, arba tu gauni tai, ko nori, arba negauni. Jeigu gauni, tu sugebi dominuoti, tu esi stiprus. Negauni, nu, reiškia, reikia stiprinti save. Propaganda apskritai, jinai veikia nuotaikas, nuomonės, nuostatas, elgesi, bet nuotaikos nuomonės, tai nėra tikslas pats savaime, tai yra tarpinis rezultatas, kuris veda link to. Šiaip, parduočiau. Švarką. Švarką parduočiau. Nes turiu dar vieną tokį pat. Suprantat, čia yra rezervo klausimas. Ir užbaigiant norėčiau pasakyti, kad visgi žodis valia šitoje vietoje, jinai moralė sunkiai pamatuojama, valia sunkiai pamatuojama. Ir aš vienoje savo paskaitoj sakau, valia šiaip pats žodis yra tik tai noro stiprumo matavimo vienetas. Ir matuojamas valiais, megavaliais, kilovaliais, valiukais, milivaliukais. Tai sakyčiau, valios ugdymas, jisai prasideda nuo to, kad jeigu jau šį nusprendžiau bėgioti, tai bėgioju. Bet yra dar ir kitas valios ugdymas, atsparumas tai priešiškai propagandai. Ir mes tikrai apie tai pakalbėsime kitose laidose. Ačiū Jums labai. Ačiū. Baigim kalbėti nesąmonės, baigim kalbėtis iš vis. Jei nesuprantam, kad pasiekmes mums suformuos priežastis. Baigim kalbėti nesąmonės, baigim kalbėtis iš vis. Jei nesuprantam, kad pasiekmes mums suformuos priežastis. Čia propagandos diagnostika. Aš Valerijus Šerelis. Turiu eilėraštį į temą. Pats parašiau. Žiniose nebuvo nei žodžių. Apie dingusius be žinios. Ir apie karą žinios nebuvo. Tik mūsiškių vis mažiau. Išmetam dūmus, nutraukiam kontaktą. Iki sekančių susitikimų. Viskas galėtų būti gerai, jeigu nebūtų taip, kaip yra. Tu prašai, nežadėk, nežadėk, niekada.